Audrius, labas. Labas, Algis, sveiki visi. Ačiū, kad remet. Karo rūkas ir puolimas. Ir daug, daug panikos. Aš sakyčiau, ne panikos, aš sakyčiau tokia, žinai... Trys naimo? Įsižeidusių, įžeistos nekaltybės riksmo. Aha. Man tai iš karto, žinai, kad suprastu. Kai tik tai sprogo Kachovkos šitą elektrinę, Aš, kaip sakoma, telegramas liudininkas, iš kart parašiau, supranti, prasidėjo viskas, taškas. Tai yra finalinis ženklas, kad prasidėjo polimas. Labai logiška. Jo, prieš tai buvo šitie, kad buvo išduota ukrainiečių tankistam koviniai šaudmenys. Ten tie, žinai, leopardams, supranti, gavo. Buvo dar ten keletas, bet šitie dalykas, nu, viskas aišku, tai yra polimas. Visai vyksta jau. Mhm. O tada dar ten buvo šiokių tokio abejonių, gartu tai bus kaip nebus, bet paskui pradėjo eiti jau... Nes matai, iki tol ten buvo rusai rašė savo telegramuose, kad štai ten ukrainiečiai puola, bet nebuvo jokių, tai sakant, nu, fizinių įrodymų šito dalyko. O po to sprogimo jau tapo aišku, kad čia jau jokių papildomų įrodymų nebereikia, kad puolimas vyksta. Ir paskui atėjo, jeigu neklysto, 8 dieną, tai yra prieš 4 dienas šito bus, pirmieji vaizdo įrašai. O iš tikrai nepakankamai sėkmingų, pavadinkim taip, ukrainiečių brigadų puolimo. Yeah. Ir vienas pačių žiauriausių vaizdų, tai buvo į pietus nuo Orechovo, tai čia vat, mes žiūrime į tą vat, teritoriją, kur Orechovas yra pačiam viršuje. Vat, veiksmai vyko ten kažkur tai ties Novo Fiodorovka. Vat maždaug ties ta Novokrovka, Novofedorovka, tačiau apskritai ten visur, ten polimai ėjo keliom linijom, tiesiog ir vaizdo įrašai buvo iš to vieno atvejo, kur puolė, jeigu tiksliai, jeigu gerai atsimenu, 47-oji ukrainiečių brigada, čia viena iš tų naujųjų brigadų, kurios buvo suformuotos specialiai šitam polimui, tos 9 brigados, kurios buvo skirtos kontrpolimui, arba tiesiog polimui, pavadinkim jį taip, kuri buvo aprūpinta naujausia vakarietiška technika, tai yra tankai Leopard 2A4 ir 2A6, Bradley's ir visais kitais gerais dalykais. Mhm. Ir atitinkamai, kuri buvo mokoma tiek Vokietijoje, tiek Lenkijoje, tai yra prasme, tai jau praėjusi naują įrengimą, žinai, tos, kai sakoma, tos naujojos brigados. Tai yra vaizdelis tragiškas. Pirmoji polimo banga užsirovė ant minų. Tenai, ir žodžiu, sumoj tenai per dvi polimo bangas buvo išvesta iš rikiuotės 3 leopardai, ir ar tai 11, ar tai 12 brelių, neskaitant ten visos smulkmės, yra M113, visokių štumbrapų ir kitų dalykų. Ir kas labiausiai kirto į akis visiems, žinai, kurie stebėjo, kad yra viens prie vieno buvo pakartota tai, kaip, pavyzdžiui, rusai puolė prie Buhledaro ir kaip jie ten jo rovėsi minų laukų vienas po kito supranti, kaip juos ten daužė artilerija ir kaip jie ten bėgo. Čia išėjo viens prie vieno visiškai. Tik žmonių aukų turi tikėti mažiau. Čia kitas dalykas, bet mes kalbame dabar apie būtent apie puolimo būdą. Taip, suprantu, jo. Tai vat čia, nes labai daugelis, kurie tenai... kritiškai pradėjo vertinti tuos, kurie kritiškai vertina, maždaug pamanykai, čia, ką tai reiškia, žinai, tenai 3 tankai, kai jie gavo jų tenai ir 100, ką reiškia tenai, žinai, desėtkas bredlių, kai ten jurgi, žinai, keli šimtai gauta. Kalba ne apie tai, kiek buvo prarasta. Kalba apie tai, kaip buvo prarasta. Čia yra esminis dalykas. Kad važiavo, nu žodžiu, atakos tą pirmoji formuotė, buvo sudaužyta, dalis atsitraukė, kuri galėjo, Ir buvo vėl pakartoto toje pačioje vietoje, lygiai taip pat atvažiavo dar, supranti, tą pačiailę polimas, vėl užsirovė ant minų, buvo sumuštas artilerijos, paliko dar 4 bredlius vienoje krūvoje. Va šitas dalykas labiausiai kirto per akis tiek man, tiek Tomui Kuperiui, tiek ten visiems kitiems, žinai, kurie labai negatyviai viską įvertino. Ir ten, kai sakoma, užvirė šūdas, o Jėzus tu Marija, aš maniau, kad galbūt pas mane vieną, žinai, tenai telegramą, tenai, žinai, bačiulį, iš čia varo, rusišką naratyvą, iš rusiškų šitų telegramų paėmė, čia vienas ir tas pats vaizdas nufilmuotas iš skirtingų pusių pateikiama, kaip dar terkelilį, ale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 l
Julianą Riopkę tas pats komentaruose, pas Jaroslavą Volskį tas pats komentaruose, aš jau daugiau net nežiūrėjau. Visur, kai sako, man to įžeistų sielkų supranti kliksmas. Kaip jūs čia galit, supranti, ukrainiečiai jį sakė, reikia palaukti, pradžioje bus tenai nuostolių, jūs nematyt, kas buvo toliau, tvarkoj.
mes nematėm, kas buvo kitur. Nes mes, nu, bet tiesiog kaip mes šiaip jau turime filmuotus vaizdus iš keturių kolonų puolimų. Tai yra du kolonos puolimai, vat tie, kur pati žiauriausi vaizdai su sudegintais, žinai, tankais stovinčiais ir Bredleys pamestais. Paskui yra antras puolimas, kur šitą rusai sudaužo, na tiesa, nedidelė kolona, tenai vienas tankas, vienas šarvuotas automobilis plus aprūpinimo sunku, aš manau, tai buvo tiesiog aprūpinimo kolona su saugai, juos sumušė šitais FVP dronais skaitančiais, papigeiskais. Ir paskui buvo šiek tiek tiesa Donecko srity, tai yra ne prie Orechovo, kur puolė ukrainiečių jūrų pėstininkai, jie atakavo šitais grinai ratiniais automobiliais, tai yra MRAPai, tie prancūziški šarvuoti automobiliai su patrankom, kuriuos ale tankais pavadino. MX-10. Jo, MX-10 tenai. Ir kurie beje suveikė jūrų pėstininkai daug geriau, nors puolė lygiai tą pačią manierą, negu, pavyzdžiui, ta naujoji brigada. Nes apskritai, visas